Kibernetinis šnipinėjimas tai kibernetinių atakų rūšis, kurios tikslas yra neteisėtai gauti informaciją apie kitus asmenis, organizacijas ar net vyriausybės. Šis procesas dažnai naudojamas sužinoti apie konkurentus, išgauti konfidencialius duomenis ar šnipinėti prieš kitus valstybės ar jų institucijas. Kibernetinis šnipinėjimas gali būti labai įvairus priklausomai nuo tikslų, tačiau jis dažniausiai apima įsilaužimą į sistemas, duomenų vagystę ir dažnai yra atliekamas taip, kad nesukeltų įtarimų. Kibernetinio šnipinėjimo tikslai. Kibernetinis šnipinėjimas gali būti taikomas įvairiems tikslams ir dažniausiai jį vykdo valstybės remiamos grupės arba organizacijos siekiančios pasinaudoti pavogtą informaciją. Tai gali apimti pramoninį šnipinėjimą, tai verslo ir pramonės paslapčių vagystę, siekiant gauti konkurencinį pranašumą. Hakeriai gali įsilaužti į įmonių tinklus, vogti intelektinės nuosavybės duomenis. Vyriausybių šnipinėjimas tai šnipinėjimas prieš kitas šalis siekiant gauti strateginę informaciją apie jų karinės, politinės ar ekonominės strategijas. Asmeninė informacija tai kibernetiniai nusikaltėliai taip pat gali siekti asmeninės informacijos, tokios kaip finansiniai duomenys, sveikatos įrašai. Kibernetinio šnipinėjimo metodai. Kibernetinio šnipinėjimo atakos gali būti atliekamos įvairiais metodais. Phishing atakos tai viena iš labiausiai paplitusių kibernetinio šnipinėjimo priemonių. Šioje atakoje užpuolikai siunčia klaidinančius laiškus ar žinutes, kurios atrodo kaip oficialūs pranešimai, kad apgautų asmenis ir priverstų juos atskleisti prisijungimo duomenis ar kitą jautrią informaciją. Sistemos įsilaužimai tai tiesioginis įsilaužimas į kompiuterinės sistemas, serverius arba tinklus, siekiant pasiekti ir pavogti informaciją. Kenkėjiškos programos. Kibernetiniai nusikaltėliai gali pasinaudoti kenkėjiškomis programomis, tokiomis kaip Trojos arklys, kurios leidžia atakų vykdytojams pasiekti aukos sistemą ir užfiksuoti konfidencialią informaciją. Socialinė inžinerija. Užpuolikai gali naudoti manipulacijas ar psichologinius triukus, kad priverstų žmones atskleisti konfidencialią informaciją. Tai gali būti pasiekta per tiesioginį kontaktą, pokalbius ar socialinius tinklus. Kibernetinis šnipinėjimas ir geopolitika. Kibernetinis šnipinėjimas taip pat tapo svarbia geopolitinių konfliktų dalimi. Valstybės gali remti kibernetinius nusikaltėlius, kad rinktų informaciją apie kitų šalių strateginius planus, technologijas ir ekonominius interesus. Apsauga nuo kibernetinio šnipinėjimo. Kad apsisaugotų nuo kibernetinio šnipinėjimo, organizacijos ir vyriausybinės institucijos turi taikyti kelias pagrindinės apsaugos priemonės. Įrankiai ir programinė įranga, saugumo sprendimai, tokie kaip antivirusinės programos, ugniasienės, šifravimo technologijos ir saugus tinklai gali padėti sumažinti šnipinėjimo riziką. Vartotojų švietimas, informuotumas apie kibernetinės grėsmes ir socialinę inžineriją yra labai svarbus. Darbuotojai ir piliečiai turi žinoti, kaip atpažinti phishingo atakas ir nesidalinti savo informaciją su nepatikimais šaltiniais. Duomenų apsauga. Organizacijos turi užtikrinti, kad jautri informacija būtų tinkamai šifruojama ir saugoma. Periodiniai saugumo patikrinimai. Siekiant nustatyti galimas pažeidžiamumo spragas, svarbu atlikti reguliarų saugumo auditus ir įsilaužimo testus. Išvados. Norint apsaugoti save nuo šių grėsmių, būtina pasitelkti šiuolaikinius saugumo sprendimus, šviesti vartotojus ir užtikrinti nuolatinį informacijos saugumą.